Sveiki visi, kas mūsų žiūri. Aš esu mažam kamputį dešinėje, Audrius yra didelis, nes jis to nusipelnęs. Ir šiandien labas, Audriu. Imk. Labas. Imk high five. Sveiki visi. Sveiki visi. Mes esam apžėlę kaip Henrikas daktaras Bulgarijoje, bet gerai, šona į šona jo kelius yra nutikę tiek daug pastaruoju metu pasaulyje ir aplink Lietuvą, kad Audriu įdėmiai tavęs klausom. Nežinai, tas nutikimas, kaip jisai buvo keistas tiems, netikėtas galbūt tiems, kurie mažiau sekė tai, kas dedasi Ukrainoje, tai, kas darosi Amerikoje, tai, kokios nuotaikos dominuoja, tarkim, toj pačioje Europoje. Aš, aišku, turiu galvoj, tą, sakyčiau, taip, tokia informacinės atakos rauta, kuris ištiko tiek ukrainiečius, tiek Ukrainos prezidentas Zelenskis. Nes pirmiausia, žurnalas Time įdėjo didelį straipsnį apie jį ir jo administraciją, kurios pagrindinis signalas buvo, kad iš esmės Zelenskis yra vienintelis, kuris tiki besąlyginę ir pilną Ukrainos pergalę prieš Rusiją, tai yra turima galvoje išėjimų į 91 metų sienas, Rusijos pilnų išvyjimų iš visos Ukrainos teritorijos ir na, vienokų ir kitokų pergalingų karo pabaigimų. Kaip tenai dalis jo administracijos darbuotojų sakė, kad mes žinoma, manom, kad jis tai truputėlį nesirintuoja situacijoje, bet ką mes galime jo pasakyti, jis nieko neklauso. Vačiu pridėdami, kad jis yra na, nusivylęs ypatingai paskutinio vizito Amerikoje visą vakarų paramą ir mano, kad yra išduotas. Čia Bet tiesą sakant, tas dalykas matėsi, mes jau Vilniuje matėme, kad su Zelenskiu buvo elgiamas visai ne taip, kaip buvo įprastai iki šiol, tai jisai nebuvo čia NATO viršūnų samite sutiktas išskėstom rankom, nešiojamas, siubuojamas, jisai negavo Ukrainos kvietimo į NATO, nors akivaizdžiai tikėjosi, jam atvirkščiai netgi buvo gan grubia forma ir viešai pasakyta, kad na, reikia rodyti daugiau dėkingumo tiems, kurie remia Ukrainą. Aš manau, tai buvo tikrai toksai nemalonų šalto vandens kibiras, ypač kai Zelenskis atvykęs į Vilnių, na, tikrai jam ypatingai draugišką miestą. Tikėjosi tame tarp ir NATO viršūnių susitikime, galbūt to priėmimo. Tačiau, jeigu mes atsimenam, kas dėjosi iki tol, kaip tiek Jungtinių valstybių administracija, tiek vokiečiai, tiek iš dalies prancūzai, nors jie pastaruoju metu lyg ir keičia savo požiūrį, į Ukrainą, nors dar klausimas, ar dėl to, kad jie keičia požiūrį į Ukrainą, tai kad jie nori tiesiog skrasai vokiečių eiti. Jis signalizavo, jog na, Ukraina į NATO pakviesta nebus, kad parama Ukrainai yra, žinoma, kaip ir garantuojama pastoviai, bet jinai yra visiškai netokio dydžio ir tokios apimties, kokios Ukrainai ne tik norėtųsi, bet kokios Ukrainai visok, būtinai reikėtų. Na ir tai kai Zelenskis Amerikoje irgi tai buvo taip šaltai priimtas, aš nesuprantu, kad jo tam tikrą frustraciją ir jo tą pyktį, na, galbūt tokį nenorą nusileisti ant žemės, kas yra visiškai suprantama, žmogus yra didžiuliam psichologiniam spaudime jau 20, nu, iš esmės jau 2 metai, nes nu, tai, kad karas startavo vasario 24 dieną, tai dar, bet jau iki tol jau buvo saubingas klubės. Tai čia. Bet kam gali stokas nuvažiuoti į tokią situaciją, tai tai nestebina. Kitas reikalas, kad iškart po to teksto sekė dar generolo Zaliužno tiek interviu The Economist, tiek didelis straipsnis. Greta pridėtas ir kur, aišku,